Labas maisto mylėtojai, kaip ir minėjau praeitame video, noriu jums parodyti ir papasakoti, kaip pasigaminti mano mėgstamiausią cepelinų padažą. Su šiuo padažu cepelinų skonis bus dar gardesnis, o jam pasigaminti neužtruksite ilgai, verta išmėginti. Šiandien aš padažą gaminsiu su šonine, bet puikiai tinka su jūsų mėgstamais lašinukais, o dar skaniau su maltais spirgučiais. Visus produktus, kurių jums reikės, kaip visuomet matote šalia manęs. Pirmiausiai smulkiais kubeliais susipjaustome šoninę ir svogūnus. Dabar šoninę ir svogūną apkepiname keptuvėje. Pradžioje apkepti sudedame šoninę. Šoniniai truputį apkepus suberiame svogūną. Kol šoninė su svogūnais kepinasi, tuo tarpu galime pasiruošti miltų plakinį. Į miltų supilame 100 ml šalto vandens ir išplakame šakute. Šoninė su svogūnais jau apskrudo. Dabar sudedame grietinę ir viską išmaišome. Tuomet supilame pieną, įberiame druskos, pipirų, krapų ir dar kartą gerai viską išmaišome. Beliko supilti miltų plakinį. Padažą reikia maišyti ant vidutinės ugnies, kol sutirštės. Tai ir viskas, paprastas, greitas ir labai skanus spirgučių padažas cepelinams jau paruoštas. Labai ačiū, kurie gaminate kartu ir prenumeruojate mano kanalą. Kaip visuomet, papildomą receptų informaciją galite rasti video aprašyme apačioje. Čiau!